Damas čia per vidurį sėdint tokią lyderystę. Nu, čia, čia toks keista. Toks, toks... Čia yra keista. Vieną kartą, kai sėdėjau, nepatiko. Nes tu esi centre ir turi rodyti kažką. Jo, jo, man tai čia iš karto, žinai, grūtinė išsipučia viską. Toks nori būti rimtas. Bamba turėsi parodyti. Svarbus. Jo, jo, man tai čia atrodo, laik turi būti mažas žmogus šitą vietą. Jis čia pradės, kad čia turi būti mažas, žemas žmogus. Aš sakiau, šitą fotkę matėt, ne? Jo. Jo, jo, mačiau. Aš jiems siunčiau ir sakiau, kam reikalas, kad blecha Valdas atrodo jauniausias. Geriausiai, jo. Baltu, balti dantukai, švyti. Ta prasme, jis, jisai jauniausias. Jo. Dantį šviečia. Nu. Nu, šitas kitas du vyras, tai purta paėmus, biškai. Purta akivaizdžiai paėmus. Sunki kelionė buvo. Šitas, žiūrėk, iš karo grįžęs į koją peršautą. Šiek tiek nukentėjęs. Bet, sunki kelionė. Bet, jo, jo, šitie, ar, čia, ar čia tos barzdykės sendina, ar kas čia yra, bet aš pažiūrėjau ir sakau, blecha, turbūt neveltui. Vyrai, kurie sportuoja 30 metų ar panašiai, jie vat kažkaip užsigarantuoja ir užsigarantuoja gerą išvaizdą. Gerai atrodymą, jo. O kada jie grįžti iš ten? Turėjo planas mirovas rytoj, čia trumpam, 4 dienom turėjo grįžti. A, bet nuskrido tik vakar gal, ne? Ne, už vakar, pirmadienį. Ir ketvirtadienį turėjo grįžti. Nes jau savaitgėlė, aišku, vestuvės čia abiem turbūt. Tai nenukelimi galima, dalykai. Galima spėti, jo, jo. Tai va, tai grįžtam, sveiki gyvi pliusai, grįžtam po pertraukėlės, kaip ir žadėjom, jum pirmiem kažką parodysim. Pagal tą aktyvumą, kiek mačiau pasipylę klausimų ir tokių skirtingų temų, akivaizdu buvo, kad žmonės buvo pasilgę šitą, nes jau paskutiniai keli būdavo gal tokie išsibesdėję kažkiek. Aš jau ir pats pasilgau čia pasidėti kažkaip, kiek mes į 2 savaitės nesidėjom geras. Jo. Buvom dar trumpam liepos pradžiai susėdę. Jo, ir paskui dar turėjom rokelį ir po rokelio uždarėm. Tai va, trokas sulys ir pradeda. Jeigu Brazdeikis pasirinktų Baskoniją vietoj Žalgirio, ar nemanote, kad Ignas netgi Kazio treniravo filosofiją, kurią pamatė pasirinkimo lange? Manau, kad pinigai rolė turėtų būti vienodai abiejose komandose. Tai čia Jonas iš ryto inside biškį atsklydė. Jo, man šiaip visų pirma apie visą, kaip yra sukuriama kažkokia istorija Rokas, ne? Jis iškart nubraižo visą scenarijų, žinai. Ignas netiki Kazio filosofiją, nes jau pamatė langė, kad čia šūdas. Kodėl taip yra daroma? Kodėl taip yra sugalvojama? Kodėl yra iškart taip viskas? Neturus žmonės ieško paaiškinimų. Reikia intrigų žmonėm, reikia intrigų. Kur... Reikia kapstyti. Bet kas blogiausia yra, kad taip vienas parašo, kitas įgarsina ir paskui kokie 100 kartojo ir taip priemo kaip tiesa. Tai šiaip priešingai, iš to, ką teko girdėti, Baskonija siūlo netgi daugiau pinigų negu Žalgiris. Bet Baskonijui gali būti sunkesnės paleidimo į NBA sąlygos. Ar tai gali būti kažkokia tai išpirka didesnė? Turbūt tame esmė išpirka didesnė. Žalgiris dažniausiai šituo klausimu yra linkęs žaidėjams nusileisti. Tai Kaune greičiausiai būtų jam lengvesnės išvykimo sąlygos. Ir panašu, kad, sakau, kaip ir rašiau šiam pliuso tekste, kad linkstama link Žalgirio. Dar nieko nėra galutinai sutarta, bet yra viskas artėja link to, kad tikrai Žalgiris turi daugiau šansų pasiimti į Igną negu Baskonija. Bet čia tos paleidimo sąlygos jos būtų ne sezono metu? Ir tikėkime, gali, ne šią gali, vasarą? Gali būti, kad Žalgiris dar duotų ir šią vasarą kažkiek laiko. Okay. Gali ir tai būti, kad jie gali būti lankstesni negu Baskonija. Galbūt vieni nori iš karto užsirakinti, Žalgiris dar kažkiek laiko duotų daugiau. Nes o kaip tik yra klausimas, Liutauras Ryškus klausė, ar matot įgi SG poziciją Europoje? Tai ar jis būtų labiau į SG ar SF Europai? Mat, labai tie maži skirtumai realiai tarp SG ir SF, jeigu tu tiesiog žiūrėtum, nematytum to bendro komandos vaizdo, tik aš sakau, kaip Žalgiris komplektavosi, tai dabar atrodo, tų žaidėjų Brazdeikis gali būti su kamuoliu, gali prasiveržti, gali sužaisti pick and roll, bet tai nėra kuriantis žaidėjas, tai yra daugiau atakuojančio tipo žaidėjas ir čia yra turbūt didžiausia problema dėl to SG buvimo, tai jis, manau, bet kurioje kitoje komandoje, kur būtų tikrai aiškus žaidėjai, kuriejai, tai manau, nebūtų problemų, bet Žalgirio pati filosofija susikomplektavimo, kur daugiau atakuojančio stiliaus gynėjai yra dar Brazdeikį uždėt ant viršaus, čia būtų didesnė problema. Iš pradžio atėjo dainuodamas. Ar tu matėjai? šiam devyni, 19 metų, tu pažiūrėk, ką jis daro. Nu. Lekas yra mūsų buvęs disko metikas, ne? Lekai, net čempionas kažkoks. Kažkur kažką laimėjęs. Gal yra Lekna dėjęs į vietą, yra. Nedėjęs? Dar jaunas. Nu, tai bet žodis. O Lekna atrodo liaunas, man tas vairas dar jaunas. Tai mes jau diskutavom. Ta prasme, gudžių šalia tai yra žmogus kalnas. O... Diskutavom, jo kaip tik su Leku, mūsų disko metimo ekspertu, kad ta prasme, 2 skirtingos kūno formos, ne? Ir stotas.
Vienas yra lieknas, toks išdirbtas kūnas ir Gūdžius, nu tikrai didelis žmogus, taip pat ir Virgilijus Alekna buvo tėvas, irgi didelis žmogus. Ir mes va kalbėjom, kad iš ko eina tas diskas, iš ko jis skrieja. Tai mums Lekas paporino, kad ranka čia iš vis ranka yra tiesiog įrankis nusviesti, viskas yra iš kojų. Aš norėjau sakyti, koja aš dirba. Iš kojų ir iš nugaros. Tai va, tai... Tai jau Lekšui nėra šansų. Ne, viskas, čia apie jokius diskus pats pakilčiau. Nu, kuriam patikėtume Leo metimą, nu, tai aš turbūt jau esu Tim Alekna dabar. Tim Alekna? Jo, jis ir toli, iš bet kurio kampo realiai galėtų ar įmesti. Man tai, žinai, patingas stabilumas Aleknas, jisai kur be mes atrodo tas šiam 7, šiam 8, šiam 9 riba, kai atrodo, ten kiti vienas numeta šiam 9, kitas metimas šiam 5, šiam 4, pas Alekna viskas toks stabilumas ir 19 metų tokia svarbiausiose startuose tokia psichologinė tvirtybė, tai man čia įspūdingai yra. O kalbant apie jauną žaidėją, tai aš galvoju ne tai, kad kada metas, o galbūt kiek tu gali sėdėti ant suolo. Ta prasme, aš įsivaizduoju, kad nu, tu gali sezoną, ne? Nu, tu esi ten koks tai prospektas, geras Žalgiryje ryte, tai tu ateini žinodamas, kad nu, tu sezoną ten galbūt neturėsi tikrai rolės ir gausi tik tai kažkokius tai šansus, kada jau bus viskas aišku, arba kažkas gaus traumą ir tau reikia žaisti. Tai man atrodo, mintis yra tokia, kad teisingiausia, kad nu, tu metus gali pasėdėti, bet jeigu tu matai, kad ir antras sezonas toks pat nusimato, nu tada aš jau nešiu kudašiu, kiek galėčiau, kuo čia, toliau. Čia turbūt vėl darbą galim paimti. Mariko situacija turbūt pirmais metais prasidėjo, antrais tikėjosi bus geriau. Bet kai tikėsi, žinai, ir toks nėra tų garantijų, vėl gavosi, kad ir antrą prasidėjo, ir galop gavosi taip, kad gavosi kliurką, kai ten kaip ir bus paskui klausimas. Tai aš nežinau, ar tu po pirmų metų gal ir, nu vėl, po pirmų metų reikėtų imtis permainų, jeigu taip vieną sezoną prasidėjai. Galbūt ir nereikėtų, bet kažkokių garantijų tau negali duoti iš komandos, vėl. Bet tada žinai vėl, jeigu tu pats nejauti, kad tikrai tu to žaidimo laiko gausi, tau jokių garantijų neduoda, tai dažniausiai yra atsakymas, kad tu toliau nežaisi. Bet ar gali duoti garantiją jaunam žaidėjui, kad... Nu... Garantijų, aišku, ne, bet tu turi tada pats jaus. Tu turi, žinai, jaus, kad nu, tu galbūt antroji sezono pusėj jau vat geriau jauteisi, jau tavim labiau pasitikėjo, jau tu gaudavai šansų. Ir tu ant to pasitikėjimo, žinai, toliau eini. Bet jeigu tu pats net nejauti, ar ten kažkokiu, ar tau nieks klube nekalba, kad tu tikrai žaisi, ir tu matai, kad jo labiau prieš tai yra dar du centrai, žinai, kur nu jau logiškai supranti, kad tu nežaisi. Nu čia jau turi padėti aplikinį jo tai įsivertinti čia, situaciją. Tai čia tikrai turi padėti įsivertinti. Aišku, galbūt jo atveju ir buvo ta, žinai, kartais užsispyrimas ir tikėjimas savim yra toksai, kad tu galvoji, kad nu čia viskas čia bus gerai, žaisiu ir viskas bus tvarkoj. Bet, sako, man tai esmė turbūt, kad niekada sėdėti ant suolo, o kiek? Neilgiau sezono, nes jeigu ilgiau negu sezonas, tada tikrai yra kančia. Tai galim galvą ir greit aš nuėjau iki Mariko to klausimo, čia 50 centų klausė mūsų, ar galima vadinti Mariko projektą Kaune didžiausia, bent jau šio dešimtmečio kliurka Lietuvoje, 500 000 į balą, jaunam žaidėjai sugadinti du svarbiausi karjeros metai, gal tai bus gera pamoka kitiems jauniems žaidėjams, kad ėjimas į Kauno sistemą nebūtinai yra tinkamas kelias karjerai. Ką jis galvoja? Ar tai yra, kaip sako, didžiausia bent jau šio dešimtmečio kliurka Lietuvoje? Nu šiaip Marikui labai ir kortos nepakrito. Atminkim, jisai pasirašė su Žalgiriu ir po kokių 5 dienų paaiškėjo, kad Šaras išvaro į Barsą. Jo. Čia aplinkybės, jo. Tai jau vien čia, žinai, kur tas treneris tave labiausiai viliojo pakeisti visą karjeros kursą ir staiga jo nebelieka. Aš tai minau, kad čia išpūstas burbulas dar Mariko, kad jam čia buvo labai blogi Žalgiriai, kad Žalgirio kliurka tai yra faktas, Žalgiris prarado daug pinigų ir realiai iš to nieko negavo, bet pats Marikas, tu pasižiūri praėjusį sezoną Eurolygoje 27 mačai, 320 minučių, tai tu būdamas tokio amžiaus 20-21 metų, tu nelabai galėtum ir tikėtis kažko daugiau, tu visą laiką treniruoji su Eurolygos lygio centrais ir dabar tu net turėjai tą svarbų vaidmenį, kuomet gavo Tramo Lavernas, kada buvo iškirtęs nybą ir tu gaudai tų minučių. LKL taip pat tų šansų buvo, gal jie buvo labiau sureikšminiai, kai jų negaudo prie Šilerio, bet tas praėjęs sezonas tikrai nesakyčiau, kad Marikui buvo nusivylimas, dabar jis tos patirties įgavo aukščiausią lygį ir pažiūrėsim Ispaniją, ir ten tikrai buvo taip blogai tam Žalgiriui, aš manau, kad jis tikrai padarė progresą, kur neaišku kitoj terpė ar būtų jį padaręs. Darius Garuolis, hipotetinis, įsivaizduokite, esat nelietuviai ir BN yra nelietuviškas portalas, kurio šalies portalas norėtumėt būti tiek dėl nacionalinio čempionato, tiek dėl rinktinės ir visų užkulisių. Graikiškas neva portalas dėl aistrų, ispaniškas dėl pergalių, slovėniškas dėl Lukos ir tarp skliustelį primena tokią sąlygą papildomą ir dėl Zdovc Eurolygoje.
Ir tada dar klausimėlis, ir ar latviškas portalas būtų pats niriausias. Aš galvoju, latviškas būtų labiausiai prasigėręs, nes tiesiog su kašioriais gertume. Jo, jo, ten kiek, prasme... kiek girdis istorijai, ten ta prasme, jo. Timo podcast'e sėdėtų čia. Tam. Garojantis, kas antrą kartą. Iš paduko garkšnotume. Jo, jo.